Apie šilkmedį dauguma esame girdėję, kad tai medis, kurio lapais minta šilkverpio vikšrai, o vėliau iš šių kokonų gauname šilką. Senovėje šis augalas buvo auginamas kaip šilkaverpių maistas. Šilkmedžio auginimas yra susijęs su šilko pramone, tačiau dauguma žmonių nežino apie platesnį šių augalų panaudojimą. Norėtume priminti ir ar supažintinti visuomenę su pamirštu ir labai vertingu augalu, tai yra šilkmedžiu, kuris turtingas yra savo cheminė sudėtimi, biologiškai aktyviais junginiais ir natūraliais antioksidaciniais junginiais. Pasaulyje šilkmedžio yra 14 rūšių, tačiau Lietuvoje gali augti 3, tai yra baltasis, juodasis ir raudonasis. Dominuojantis ir mūsų klimato sąlygomis geriausiai prisitaikęs yra baltasis šilkmedis, lotyniškai tai būtų Morus alba. Ir nors daugiausiai žinome apie šilko naudą, tačiau Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos lektorė Dovilė Levickienė tikina, kad naudingos yra visos šilkmedžio dalys. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad turtingas savo maistinė vertė pasižymi visos šilkmedžio dalys – lapai, uogos, žievė, šaknis. Šilkmedžiai Lietuvoje yra dar per mažai žinomi ir auginami sumedėję augalai, nors jie galėtų tapti daugiafunkciai augalai, kurie turi daugybę žmogui naudingų medžiagų. Dėl unikalios savo fitocheminės sudėties jie pasižymi antimikrobiniu, antibakteriniu, antivirusiniais poveikiais, o tie poveikiai yra siejami lapuose randamais tais fenoliniais junginiais, chlorogeno rūgštimis, flavonoidais, tokiais kaip rutinas, izokvercitinas, estragalinas. Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos darbuotojai nustatė, kad šilkmedžio lapų nauda žmogaus organizmui gali priklausyti nuo mėnesio, kada lapai yra renkami. Žiūrint, kokio mes poveikio norime. Jeigu kad mažintų cukraus kiekį kraujyje, turėtume skinti birželio mėnesį šilkmedžio lapus, juos susidžiovinti ir turėti iki kito sezono. Galima ir liofilizuoti ją. Kaip matome, ši čia yra liofilizuoti šilkmedžio lapų milteliai. Iš jų dariau savo tyrimus ir nustatinėjau, kas juose gausu ir turtinga. Jį galima panaudoti kaip prieskonį, taip pat skonio, spalvos stipriklį, maisto sudėčiai, funkcionalumui ir kokybei gerinti. Ir nors apie šilkmedį žinome jau nuo seno, Lietuvoje šilkmedžio auginimas nėra labai populiarus. Didžiausia Lietuvoje medelyną turintis ir apie 500 šilkmedžių auginantis Gintaras Kikas tikina, kad žmonės veltui nuvertina vertingas šilkmedžio savybės. Stovėme lauke. Šilkmedis baltasis čia yra auginamas, medeliai krūminės formos ir medelio formos. Lotyniškai tai yra pavadinimas Morus alba. Ūkininkas įsitikinęs, kad šilkmedžio išskirtinumas yra jo lapai, o tai, jog šilkaverpiai minta šiais lapais, tik įrodo, kad labai pasižymi maistingomis savybėmis. Lapai puiki vaistinė medžiaga sergantiems cukriniu diabetu antro tipo, kuomet užtenka gerinti arbatą 3 kartus per dieną, po pusryčių, po pietų ir po vakarienės, susireguliuoti cukraus lygį kraujyje. Tikrai padeda, sakykime, net ir vaistinėse galite rasti sutabletuotą formą ir manyčiau, kad daug kas tai vartoja ir žino, kad tai yra padeda. Tik tai svarbu po maisto, tabletės prieš maistą, šitas po maisto. Porciją kiekvieną reikia susirasti savo individualiai, kadangi tai yra, sakau visiems, tai arbatinių šaukštelių užtenka sausos medžiagos, o vėliau reikia pasižiūrėti, kadangi žmogaus masiai palei 100 kg ir ten 60 kg sergantis diabetu, jam tos arbatos koncentracijos reikia pačiam susirasti. Šilkmedžio lapus plačiai galima panaudoti kasdienybėje, o maistingomis medžiagomis šie neatsilieka net nuo špinatų. Tai yra salota, tai yra savo, reiškiasi, geležies ir reiškiasi kalcio kiekių, tai deja, bet špinatai ilsisi. Palyginus su šilkmedžio lapais. Minkšti lapeliai visą laiką stiebėsi, visą laiką auga ir visą laiką galima turėti salotų. Aš manau, kad čia tie, kas žalia valgiai ir darosi kokteilius savo visokius uogų vaisių, tikrai turėtų irgi suklusti, kadangi mano manimo tai yra puiki medžiaga į kokteiliukus, nes dar kartą pasakysiu, vikšrelis, jeigu ėda šitą lapą, o šitą lapą šilkverbio vikšrelis greužia ir tą šilkinę giją gamina, tai vadinasi geras daiktas, nes bet kokio, tai yra kieto, neskanaus ar dar kažką, tai gamta atsirenka ir vikšreliai negriaužia.
Gintaras antrina Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos mokslininkams ir pabrėžia, kad šilkmedis turi ne vieną naudingą savybę. Yra ne viena šito augalo naudinga, sakysim, medžiaga, kaip lapai, kaip šaknys, kaip tas skystis įsiskiriantis, kaip uogos. Visokeriopai vertingas augalas, siūlyčiau, rekomenduočiau turėti pas save, augintis ir turėti mažų mažiausiai uogas ir lapus. Populiariausia šilkmedžio uoga tai yra ta vytinta, kuri yra tokia papuola pas mus iš Vidurio Azijos. Jinai vertinga viskas, bet deja ten ją pagrindė baltą uogę veislę vytina, nes jinai geriausiai atrodo prekiniai išvaizda. Balta, sudžiūvus ir viskas tiesiog tokia uogelė saldi. Juoda, jeigu būtų arba rožiniai, truputėlį jos vaizdas būtų kitoks, netoks gal gražus akiai, tai tik dėl to vytinama. Bet primenu labai, kad diabetikai uogos, juose yra gausu pakankamai to cukraus, tai uoga jinai yra nenaudinga diabetikam, lapai arba tai yra naudinga uoga, deja ne. Čia toks tikrai gaunasi įdomus dalykas, kai medžio viena dalis padeda, o kita dalis gali kenkti. Jau išsiaiškiname, kad šilkmedis yra universalus augalas, tačiau šilkmedžio augintojas išskiria ir dar vieną priežastį, kodėl kiekvienas savo kieme turėtų auginti būtent šį augalą. Bet kuris, sakysim, saugojimo, konservavimo būdas, jai yra priimtinas ir jinai išlieka, pasilieka savo vertingasias savybės ir galima to džiaugtis, mėgautis keurus metus. Tik pasirinkit būdą, ar uogienė, ar vytinta, ar šaldytuvė šaldyta, bet kuris būdas geras. Smaližiam tai yra puikiai uoga, ko gali džiaugtis, nežinau. Pusantro mėnesio šitas medis, šitą uogą jūs džiugins nuo ryto iki vakaro, jeigu aplenksite paukščius.